Labadiena, mūsų šios pamokos tema yra elektriniai šildymo prietaisai, elektronikos elementai. Ir mums reikės susipažinti su elektriniai šildymo prietaisais, šiluminės elektros srovės veikimu, dažniausiai pasitaikančiais gedimais, taip pat susipažinti su elektronikos elementais. Užduotis reikės parašyti, kokiais elektriniais šildymo prietaisais jūs naudojate, kaip juose veikia šiluminės elektros srovė, kokie gedimai pasitaiko dažniausiai. Ir reikės surašyti elektronikos elementus. Kaitrinė lempa arba kaitinamoji lempa, kaip kaitinamoji lemputė, tai įtaisas, dirbtinės šviesos šaltinis, dažnai naudojamas namų apyvokoje. Šviesą skleidžia įkaitęs volframo siūlelis, kurį iki aukštos temperatūros įkaitina juo tekanti elektros srovė. Oro deguonis greitai suardytų tiek įkaitusius siūlelį, todėl šis apgaubiamas stikliniu gaubtu, kuriame dažniausiai esti vakumas arba praretintos inertinės dujos. Dujos slopina siūlelio metalo garavimą, todėl tokia lemputė tarnauja ilgiau. Geros 100 W galios kaitinamosios lemputės efektyvumas siekia 15-20 W, bet pigesnių variantų gali būti ir mažesnės. Kaitinamoji lempa. Šios kaitrinės lemputės naudojamos kaip šviesos šaltinės kambariams apšviesti, automobiliuose, žibintuvėliuose, įvairiuose šviesos girlanduose ir taip toliau. Dabar daugeliu atveju kaitrinės lemputės pakeičia taupiosios lempos ir ryškios šviesos LED diodai. Tai yra elektrinės viryklės. Virduliai, kurių korpuse yra įmontuotas kaitinimo elementas ir automatinis viryklės su bimetalinėmis plokštėmis. Bimetalinė plokštelė užtvirus vandenį išjungia virdulį, o bimetalinė plokštelė antroji apsaugo kaitinimo elementą nuo perkaitinimo. Čia yra laidinės, virtuvai. Spiralės. Kaitinamosios vandens šildymo spiralės, svarbiausias už šių būtinų šildymo prietaisų detalė, su spiralės sujungtas kaitinimo elementas, kuris atsparus aukštesnė kaip 800 Celsijaus temperatūrai. Spiralės paprastai daromas iš nichromo, nikelio ir chromo lydinio. Daugelio šildymo prietaisų kaitinimo elementų grandinė yra bimetalinis reguliatorius, kuris išjungia elektros srovę, kai elementas įkaista iki reikiamos temperatūros. Ir tai aš jau kalbėdama apie virdulį. Rezistorius arba varžas yra elektronikos elementas, tai tam tikras varžos prietaisas naudojamas reikiamai įtampai sudaryti, jis priešinas tekančiai elektros srovei, sukurdamas įtampos kritimą tarp kontaktų. Na, kitas elektronikos elementas yra kondensatorius, tai dviejų laidininkų vadinamų elektrodai sistema, kuri
turi savybę kaupti energiją tarp tų elektrodų sukurtame elektriniame lauke. Prijungus įtampą prie elektrodų arba plokštelių, kaupiasi krūviai, kurių absoliutinės vertės lygios tik priešingi ženklai. Diodas – dar vienas elektronikos elementas, paprastai turi du kontaktus, nebent viename korpuse jų būtų pagaminta keletas. Dažniausiai pritaikoma jų savybė praleisti elektros srovę tik viena kryptimi. Atbulinis laidumas labai mažas, tačiau esama ir įvairesnių naudojimo būdų. Transformatorius – tai dar vienas elektronikos elementas, tai prietaisas skirtas keisti kintamąją įtampą ir srovės stipriui. Jis sudaro geležinės šerdis ir ant jos užmaltos dvi vielinės sritys. Mikroschemos. Dar vienas elektronikos elementas – tai elektroninis prietaisas, keičiantis, apdorojantis ir kaupiantis elektros signalus. Jis sudarytas iš daugybės elektroninių elementų – tranzistorių, rezistorių, diodų. Taigi, jums reikės parašyti, kokius elektrinio šildymo prietaisus jūs naudojate savo būtyje, kaip juose veikia šiluminės elektros srovė, kokie gedimai pasitaiko dažniausiai ir surašyti elektronikos elementus, kuriuos aš čia irgi esu išvardinus. Primenu, tai gali būti rezistoriai, diodai, kondensatoriai, mikroschemos, tranzistoriai ir kiti. Sėkmės.